Labas vakaras. Eteryje darbą pradeda Dzūkijos televizijos žinių komanda. Studijoje dirbu aš, Vaidas Praspaliauskas. O dabar trumpai apie tai, ką matysite jau visai netrukus. Šiandien žiniuose matysite. Aštriojoje Kirsnoje iškilmingai duris atvėrė gaisrinė. Noriu padėkoti rangovui, kad mums operatyviai pastatė šį pastatą. Atidaryta Alytaus diabeto klubo narių rankdarbių paroda. O toliau te kalba mano darbai. Moksleivių krepšinio lygoje svarbi Alytaus SRC pirmosios komandos krepšininkių pergalė. Šiandien Lazdijų rajone Aštriojoje Kirsnoje iškilmingai duris atvėrė rekonstruota gaisrinė. Po kurio laiko naujienos bus dar geresnės, mat ugniagesių komanda turės ir naujutėlaitį automobilį. Plačiau apie įgyvendintą projektą ir jo rezultatus Daina Baranauskaitė. Lazdijų rajone ypatinga šventė. Aštriosios Kirsnos kaime šalia renovuotos mokyklos duris atvėrė ir naujutėlaitė gaisrinė. Lazdijų rajono savivaldybės priešgaisrinė gelbėjimo tarnyba, bendradarbiaudama su Varėnos bei dar dviem Lenkijos valsčiais, įgyvendino projektą iš Europos regioninio plėtros fondo lėšų. Visų partnerių įgyvendinamo projekto bendra suma – kone 1 000 000 eurų. Lazdijų savivaldybė prisidėjo 56 tūkstančiais. Šventė pradedama Lietuvos himnu, vėliau žodis suteikiamas Rudaminos bažnyčios klebonui. Šiais laikais, kada nedarbas jau šiokia tokia ir geroka problema Lietuvos, paprastai žmogui palinki, kad tu turėtum darbo, kad tu turėtum gerą darbą ir taip toliau. Nesupraskit manęs blogai, jeigu šiandien palinkėsiu, kad jūs neturėtumėt darbo. Arba jų, bent jau jo turėtumėt kuo mažiau. Žinau, ką sakau, buvau susidūręs ne kartą. Yra tokių profesijos žmonių, kurių niekas nelaukia ir susitikti nenori, bet kartais reikia. Niekur nedings ir tada tos minutės tikrai būna gerokai per ilgos. Taip kad smagu, kai kažkam rūpi, kad jūs būtumėt, kad jūsų sąlygos būtų geresnės, kad jūs būtų kuo daugiau. Ir mes irgi visi jaučiamės nuo to tik saugesnė. Lazdijų rajono meras ir priešgaisrinės apsaugos gelbėjimo departamento atstovas pakviečiami labai originaliai perkirpti pastato atidarymo juostelę. Jiems uždedami šalmai, mūvi specialiomis pirštinėmis ir ne bet kokia, o metalinė juostelė perkirpama. Lazdijų rajono vadovas Artūras Margelis pasidžiūgė, kad projektas vyko gana sklandžiai. Ta idėja iš tikrųjų buvo, kaip ir mano sugalvoti, ir net vietagi parinkta, pasakiau, kad čia turi būti šitame krašte prie mokyklos gražus pastatas, privažiavimas, juk čia yra ir panašiai. Nu, čia aišku, daug darbų reikėjo atlikti ir sklypą suformuoti ir paraišką paruošti ir su partneriai susitarti. Ir manau, kad visas šitas procesas ėjo sklandžiai, nes tai rodo, kad šitas objektas jau yra pastatytas, priduotas ir šiandien jisai jau pašventintas. Ir čia įsikurs Aštrios Kirsnos priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos padalinio gaisrinė. Šio projekto vadovas Lazdijų priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos vadovas Marius Varnelis padėkojo visiems, kurie prisidėjo, kad šiandien gyventojai galėtų pasijusti saugesniais, o ugniagesiai gelbėtojai turėtų geras darbo sąlygas. Ir noriu padėkoti pirmiausia mūsų merui gerbiamam, kuris, kaip minėjo, prisidėjo labai daug ir prie idėjos, ir prie gyvendinimo, ir prie esminių sprendimų priėmimo. Toliau noriu padėkoti visiems, kurie dirbo prie projekto ir vis dar dirba, kurie dirba, kad projektas būtų sėkmingai gyvendinamas. Konkrečiai šiuo atveju noriu padėkoti rangovui, kad mums operatyviai pastatė šį pastatą. Pastatas stačiusios bendrovės atstovas įteikė įkurtuvių raktą. Tai dėkojama rangovam ir aišku, kad
raktą aš duosiu Varnelį, o Varnelis jau nuspręs, kai vadovas, kurį laikyti. Tai. Nu jo, toks ir nemenkas tas raktas, tai nešiotis nelabai patogu. Tai Valdė, jau tu čia įkur, Valdės nemenka išdrožė. Vėliau visi svečiai pakviesti apžiūrėti patalpų vidų. Netruko sveikinimų ir geros nuotaikos, kad dar vienas objektas Lazdijuose pasitarnaus žmonių saugumui. Daina Baranauskaitė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Alytaus diabeto klubo Viltis narės surengė rankdarbių parodą Tautinis paveldas – kūrybinė galia. Artėjant valstybės atkūrimo šimtmečiu, Alytaus diabeto klubo Viltis narė surengė rankdarbių parodą Tautinis paveldas – kūrybinė galia. Parodoje eksponuojami rankdarbiai atlikti iš užmaršties, prikelta technika ir naujoviški dailės dirbiniai bei papuošalai. Pasak Alytaus diabeto klubo Viltis pirmininkės, šią parodą skatinama prikelti tradicinius lietuviškus amatus. Kadangi tikriausiai visi žinome, kad šiemet yra valstybės atkūrimo šimtmetis, tai mes kaip nevyriausybinė organizacija ir kaip ir maža dalis Lietuvos atstovo, esam paprasti žmonės, tačiau organizacija, kur irgi kažkaip tai norim prisidėti prie to šventimo. Ir už tai sugalvojom, kadangi organizuodami užimtumą pastebėjom keletą žmonių, kad turi tam tikrų rankdarbių senovinių gabumų, tai sugalvojom pasidaryti šitam šimtmečiui skirtą parodą ir pavadinom ją Tautinis paveldas – kūrybinė galia. Tai reiškia, kad linas drobė iš senų žmonių rankų pereitų į mūsų visų jaunų, kurios esam jaunesnės, kad irgi nepamiršti tų visų darbelių, kur galbūt daugiau išmokino močiutės ar mamytės. Ir sugalvojom tokią padaryti šventę ir savo ir miesto bendruomeniai. Tikra parodos pušmena audėjos Laimos Griškevičinės margas spalvės austos lovatiesės. Parodai pristatyta tik nedidelė audėjos išaustų darbų dalis. Audėjas siekia ne tik atgaivinti šį amatą, bet ir entuziastingai puoselėja su šiuo amatu susijusius naujus sumanimus. Ta mintis parodyti savo darbus didesnį dalį tikrai buvo, bet apie galimybę tai man pranešė Jolanta Kaminskinė. Ir tada labai apsidžiaugiau galėdama dalyvauti ir kad ne tik, o to, kaip sakyt, darom tai, ką mama mane išmokė. Ir kad galėtų matyti ir daugiau žmonių, visai patiko man tą idėją, todėl kad noriu šitą darbą, šitą amatą tiesiog plėtoti toliau, nes pastebiu, kad jis grimsta į istoriją. Nes jeigu mūsų kaime, kuriame gimiau, Kibyšių kaime Varėnos rajone, seniau poškėdavo staklės kas antruose namuose, tai šiandien dienai jų visam kaime nėra. Tai tikrai nesinorėtų, kad viskas būtų pamiršta. Ir dabar gyvenu tokį gyvenimo etapą, kada užauginti vaikai, kada galiu daryti tai, ką aš noriu, savo malonumui. Tai ir tiesiog tai buvo mano toks pirmas žingsnis, tokia pradžia, bet tikrai turiu tokių svajonių, turiu siekių, kad įsirengti patalpas, kur galėtų tos kaimiškos staklės, o jos tikrai užima nemažai vietos, kad galėtų jos būti nuolat, kad galėtų ateiti moterį, sausti, kas nori skudurinius takus, kaip mes vadindavom su mama, ar lovatėses, ar rankšluščius, ar užuolaidas. O sakoma, kad svajonės, jeigu to labai sieki ir labai to nori, pildosi. Aš irgi noriu to tikėti. O toliau te kalba mano darbai. Parodą aplankyti bus galima iki kovo pirmos dienos. Vilma Slabačiauskinė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Toliau žiniuose kriminalinių įvykių apžvalga. Vasario 8 dieną apie 11 valandą Varėnos rajone Vydenių kaime neblaivus vyras smurtavo prieš savo motiną. Įtariamas jis sulaikytas ir uždarytas į areštinę. Apie 12 valandą 30 minučių Varėnos rajone Senosios Varėnos kaime patikrinimui sustabdžius automobilį Renault Megane įvairavęs neblaivus vyras sulaikytas ir uždarytas į areštinę. Apie 19 valandą 30 minučių Alytuje Nemuno gatvėje rastas gulintis vyras, kuris dėl durtinės žaizdos pilve paguldytas į ligoninę.
Nustatyta, kad jį galimai sužalojo vyras, kuris yra ieškomas. Varėnos rajono policijos komisariate gautas vyro pareiškimas, kad iš netoli Naujųjų Valkininkų kaimo prie kelio stovėjusio galimai neužrakinto automobilio Mazda CX-9 buvo pagrobta įvairiomis kupiūromis 1,5 tūkstančio eurų grynųjų pinigų, kuros įskaitimo kvitai bei 8.308 kalibro šaudmenys. Nuostolis 1514 eurų. Marius Šugunevičius, Dzūkijos televizija. Moksleivių krepšinio lygos merginų U18 čempionate iškovota svarbi Alytaus SRC krepšininkių pergalė. Šį kartą litiškės be didesnio vargo įveikė Kauno krepšinio mokyklos aiškiai žaidėjas. Alytaus arenoje sužaistos moksleivių krepšinio lygos U18 susitikimas, kuriame Alytaus SRC krepšininkė susitiko su Kauno krepšinio mokyklos aiškiai auklėtinimis. Visas rungtynės priekyje buvusios alytiškės iškovojo pergalę. Susitikimą iš karto užtikrinčiau pradėjo šeimininkės. Jos po pirmojo kėlinio pirmavo 31-17. Antrojo kėlinio pradžioje taip pat dominavo SRC komanda, bet merginos iš Kauno visais įmanomais būdais bandė gelbėtis rungtynėse ir po sužaistų dviejų ketvirčių Alytaus komanda buvo priekyje 49-30. Po ilgosios pertraukos alytiškės ir toliau nemažino apsukų, kurių dėka Dzūkaitės per trečiąją rungtynių dalį dar labiau atitrūko nuo savo varžovių 61-44. Per ketvirtąjį kėlinį intrigos kaunietėms atkurti nepavyko. O tik dar labiau Alytaus komanda atitolo nuo varžovių. Nuidėjus finaliniai sirenai pergalė rezultatu 83-54 šventė Alytaus SRC pirmoji komanda. Rezultatyviausiai litiškių ekipoje žaidė Saulė Mikelionytė pelniusi 26 ir Kristina Masionytė pridėjusi 23 taškus. Kauniečių ekipoje išsiskyrė Erika Rudokaitė ir Gabija Sipauskaitė, surinkusios po 17 taškų. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Tai tiek šį vakarą. Dėkuoju, kad buvote su mumis. Netrukus žiniuose orų prognozė. Gražaus savaitgalio. Rubriką remia su Mani TV. Naujos kartos Seagate televizija. Savaitgalį Lietuvoje numatomi ramūs, daugiausiai debesuoti ir švelniai žiemiški orai. Šeštadienio naktį toliau išliks didoki temperatūros skirtumai tarp mažai debesuotos vakarinės šalies pusės bei apniukusių su nedideliu sniegu pietinių ir rytinių rajonų. Vietomis gali negausiai pasnigti. Naktį ir rytą kai kur bus palankios sąlygos rūkui formuotis. Pūs silpnas rytinių krypčių vėjas. Sekmadienį išliks labai panašūs orai. Artimiausią naktį Alytuje ir Kaune 5, Vilniuje 6, Klaipėdoje 10 laipsnių šalčio. Šeštadienio dieną Alytuje ir Vilniuje iki 2, Kaune 1, Klaipėdoje iki 4 laipsnių šalčio.